Sveiki, gerbiamieji ir gerbimosios turgaus medžioklių žiūrovėliai. Išaušo nuostabus sekmadienio rytas ir nors medžioklių sezonas pasibaigęs, aš nutariau nueiti į turgų. Na, tiesiog pėsčiomis, žiūrėkit, kaip gražiai saulelis spigina, sakau, oras nuostabus, bet žinokit, pajutau, kad šala nagai ir sakau, nu, gal ne, išsikviesiu aš geriau taksi. Ir štai jau keleliu atrieda mėlynas autobusiukas. Ne autobusiukas, o bolidas. Tai yra Honda bolidas. Nu, prašau, į taksi. Labas rytas, ar jūs į turgų važiuojat? Aš važiuoju inkstų išpjauti. A, gerai, aš irgi. Nu, taksistas šį kartą pasitaikė labai linksmas ir mes jau kartu štai su Regimentu maunam link turgelio. O štai ir aikštelė. Mes jau čia pasistatėm Regimantaus bolidą ir lipam lauk. Turgaus laukai, tuštoki. Regimantas rado jau žaidimą? Ne, tik batą pasitaisė. O tai čia kas dabar per du dalykai? Ogi čia netgi dvi iš karto kolonėlės. Nu, iš jų tai tiek ir belikę. Apžiūrėjom su Regimantu, sakom, nu čia jau kiek kainuoja, kažin. Ai, einam, sakom, toliau žiūrim plokštelinukas atvykęs, va. Saulelis šildo jokios kelį. Nu, jis ten dar įlindęs kuisėsi, tai mes patraukėm turin į turgų. Štai čia gerasis pardavėjas kraustosi. Nu, kol kas dar neįsikrausis robotą, pastebėjom tokį įdomesnį. Ir taipogi dar tokias kolonėlės, va, S30, jo iš senų laikų. Regimantas apžiūrėjo su įdomumu. Taip, vat, kokios senoviškos. Radiotechnika. Taipogi, Regimonto akį patraukė ir šitas Honda motociklietas, kurį irgi pardavinėja gerasis pardavėjas. Štai jisai koks gražus iš tokių senesnių laikų. Regimantas kaip reikia sustovėti, sako, reikia nusipirkti. Bet paskui pagalvojom, kad į tašę netilps, o mums dar praeit visą turgų. Tai kol kas paliekam šį motociklietą čionainas ir traukiam iš kioskelių pusės tiesiai į baraklynus, kurie tikrai šiandien tuštoki. Nu, nieko, pasfilmuosiu ir tuščius laukus. Vienas pardavėjas štai čia irgi toks pūpso vidur lauko. Sakom, užėkim pas tą pardavėją pažiūrėti, ką jis ten pardavinėja. Nu ir vat štai einam prie jo. Daug visokių dalykėlių, bet mums nelabai kas įdomaus. Čia vat tokių senesnių radijų porą padėta. Ne, einam toliau į turgų, einam toliau. Nu, turgus susirinkęs ir Dainius atvažiavęs. Tiesa, paties Dainiaus nemačiau, tik jo hebrandas. Čia irgi daugybė PlayStation 3, ir Regimantas va pamato, kad su bardačioku įdomesnis variantas, bet labai jau nudrašti. Tuo tarpu aš rausiausi po maišą Activision statulėlių. Jų čia tikra galybė, bet aš jų nekolekcionuoju. Einam toliau. Čia taip pat pūpso išmestas visas maišas Wii pultelių, o kiek jų ten daug, o čia mano rankose jau ir Casio laikrodukas. Nu, bet aš jo neimsiu, jau turiu pakankamai, o štai kiek jų buvo čia galybė, pilna dėžė. Nu, bet mes, sakom, einam toliau. Čia pas kitą pardavėją knaisiojomis ir čia daugiausiai tik sporto žaidimai. Kągi, pasiekėme turgaus pabaigą, tenais Remigijus, einam pažiūrėti, kas pas jį. Dėžės, žvalgomės su Regimentu, gal matysim kažką įdomesnio, einam aplink, sukam ratus, bet nelabai kas. Tai grįžtam atgal į turgų ir dabar jau mūsų tikslas aplankyti Jozuką. Štai gitana kraustosi, štai ir Jozukas. Ankstyvas rykmetis, žmogus dar kraustosi, bet netrukus pastebi ir mus, tai jo, parbėga, palinguoja, pasisveikinam visi kartu, štai vat, ir dar labą dieną. Nu, bet sakom, kągi, netrukdysim jums dabar kol kas, kraustikitės, o mes dar paeisim į bagažinių turgelį. Štai, Regimantas bagažinių turgelį irgi palaiko vieną iš prekybininkų, nusiperka kepurę, ir jis tik vienas prekybininkas ir te buvo toje pusėje, tai mes vėl patraukėm atgal į turgų. Ir štai dabar jau Jozukas apsikraustęs, aplankome jį, pas jį keletas PSP modelių, čia atvartau PSP Street modeliukus, nu, visai neblogus būklės, vienas net su kortele, o čia jau 2000 ar 3000 dabar nebacim, ne, 2000 turėtų būti storasis žiedas, čia DS Lite'as, o čia Xbox pultelis originalui. Taip, daugiau turėjo stufo Jozukas, bet niekas čia mūsų daug neužkabino ir mes su Regimentu patraukime toliau.
Grįžome į Baraklinų pusę, kur yra pardavėjas iš Gargždų ir pas jį gausybė visokiausių platformų žaidimų. Spyro? Nu, reikia pažiūrėti. Pažiūrėti, kelintų metų tas Spyro, kaip ir Dmitrijus rodė per savo filmuką, jeigu 2018 metų, tai šiame diske yra tik vienas žaidimas. Kiti du žaidimai yra parsisiunčiami, o čia būtent taip ir yra 2018 metai. Ne, not interesting. O Regimantas dar vis rausiasi tarp PlayStation 2 žaidimų ir randa visai neblogų egzempliorių. Tačiau nieko nepirkome ir patraukėme tolyn. O čia štai plokštelniukas, norėjome su juo pasveikinti, tačiau jis buvo užsiėmęs su klientais. Tad sakome, mes nebelauksime, o jau ir nosis nušalome. Gal jau mums laikas ir namolio. Tad štai jau vėl grįžome prie Regimanto bolido. Tuoj sėdame vidun ir riedame namun. Nors nieko ir nesumedžiojame, bet visada smagu susitikti, pasivaikščioti ir pajusti tą turgaus azartą. Na, o dabar jau atsisveikinu, iki kito karto, su jumis buvo Regimantas ir aš. Iki!